vakaras, žavesios damos, dailiosios misis, garbus serai ir senjorai. Šį nuostabų vakarą norėčiau jums papasakoti vieną gražią ir mielą istoriją, kuri kažkadaise įvyko ir man dalyvaujant. Buvo 1910 metų šaltas kovo vakaras. Londonas. Aikštė priešais operos teatrą. Publika skirstosi po spektaklio. Dabar norėčiau jūs supažindinti su labai įdomiais šio įvykio dalyviais. Mano draugai, Haris, Džeris ir Džordžas. Sveiki, vyrai. Na, o štai ten jaunasis aukštuomenės vyras su mama. Tai Fredis ir Mrs. Einhold Hill. Dabar jie skuba namo, tačiau vėliau mes su jais susitiksime. Aš, Alfredas Dulyklas. Pikti žmonės nepelnytai mane vadina žmogumi, praradusiu tiek sąžinės, tiek garbės jausmą. Girdėjau apkalbų, kad net savo dukrą galėčiau parduoti. Neklausykite tų apgavikų, o dėl tos moters, pas kurią gyvenu, dievaži, aš pasirengęs ją vesti. O štai pagrindinė mūsų herojė, mano pasididžiavimas, mano Alfredo Dulitlo duktė Eliza Dulitlus. Na gerai, jau gerai, jinai netikroji mano duktė, bet podukra. Eliza Dulitlų yra padori mergaitė. Ji visada stengiasi atrodyti tvarkingai, tačiau palyginus su damomis šioje aikštėje atrodo purvinokai. Nu tai kokia čia bėda, jei aš esu atvykus iš Lisongrovo, ten juk nei kiaulė neišgyventų. Aš turėdavau mokėti net 4,5 šilingo už dvokiančią skylę. Ei tu, keptone, nu nupirk paukštelę. Ką? Ar tu nepirksi? Tada tu visai nedžiūdelvinis. Kitas veikėjas, užkėtėjas vengungis. Fanatiškas anglų kalbos ekspertas, tarmių žinovas, profesorius Henris Higginsas. Aš netgi galiu nustatyti žmogaus gyvimo vietą 6 mylių tikslumu. Londone gal 2 mylių, gal net ir 2 gatvių tikslumu. Dieve mano, na ir garsai. Ei, tu, keptone, nupirk paukštelį iš vargšės mergaitės. Dirbtum savo darbą, tai nesikabinėtum prie vargšės merginos. Moterie, baig savo šlykštų murmėjimą ir pasieškok savo kitos vietos. Aš turiu tokią pačią teisę susidėti kaip ir tu. Jis leidžiantys savo kalbėti tokiais pasibjaurėtiniais garsais, net tik neturi teisės sėdėti kur nori. Skritai, jinai neturi teisės gyventi. Jūsgi žmogiškas asmenybė. Turite sielą, partikuliuotos kalbos dovaną. Jūsų gimtoji kalba – Šekspyro, Miltono, Biblijos kalba. Štai užteks čia sėdėti kaip darbuoti kaip vištą. Ar aš čia višta? Pats gal gaidys, pažiūrėk į save. Bet aš šitą neturi ir ką? Višta aš jau. Žiūrėkite į šitą sutvėrimą. Kokiu baisiu žargonu jinai kalba. Šis baisiu žargonas amžiams prikausti ją prie šalygatvę. Bet aš... Po 6 mėnesių besikingo kalbėjimo pamokų atstovybės plotėje galėčiau ją pristatyti kaip hercogienė. Netgi galėčiau jau jai surasti kambarinės arba eilininkės vietas. Tai ką sunkiau, nes būtumai reikalaujama teisiklingai kalbėti. Ką jūs ten skiedžiat? Taip, taip, mirtingasis anglų kalbos įžeidime. Aš tave galėčiau pristatyti kaip Sabos karalienė. Higginso bičiulis, pulkininkas, pikeringas. Taip pat kalbininkas, tačiau ramesnio būdo. Studijuoja indų tarmes. Yra kažkokio tai pokalbių sanskrito autorius.
Ponai, pirkite paukštelį, švarkščias mergaitės. Dievo rykštis. Palauk. Mes, įgėsiu, eime. Jeigu tik pavyks,
Galite bent dalį atsimti iš to,
tą vakarą man numetė. Sėsti, prašau. Jeigu jūs manote, kad aš... Sėsti, sakau jums. Sėsti, prašau, darykite, kas yra liepiama. Nu ką, atsisėsiu. Sėsti. Ko jūs sakote? Eliza Dulitl. Mis Eliza. Mis Eliza Dulitl. Tai kaip jūs galvojate mokėti už pamokas? Nu taigi aš žinau, kiek žmonės moka. Mano draugužė mokosi prancūzų kalbos. Ir moka 18 pensų už pamoką. Bet tai pas tikrą prancūzą. O jam kai širdis neleis už mano kintoje kalbą imti tiek pat. Taigi, aš siūlau 16 pensų visą šilingą. Norit ir kaip nenorit, kaip norit. Jeigu šilingą žiūrėk, kaip ne į šilingą, o į tam tikrą procesą. Rodus į 67-10 svarų, kokio galėjęs uždavio, dievo žitai būtų pats didžiausias honoraras. Ką jūs čia kalbate? 60 svarų, iš kur aš jūs gausiu, aš neturiu svarų. Prikaskite liežuvį. Aš neturiu svarų. Jūs nesiniai rinkit, vaikeli, niekas čia jūsų tų svarų neprašo. Bet už tą kažkas paims šluotą. Gerai krės ją į gerą vietą. Tik jūs to čia šokinėti. Būsiu pats jauniausias tėvas iš visų tėvų pasaulyje. Klausykite, Higginsai. Man į galvą šovė nuostabi mintis. Prisimenate, jūs gyrėtės, kad atstovybės puotoje ją galėtumėt pristatyti ir hercogienę. Jeigu jums tai pavyks, aš pasiruošęs patikėti, kad jūs esate genialiausias pedagogas šiame pasaulyje. Einu lažybų iš viso eksperimento išlaidų, kad jums tai pavyks. Aš net pasirengęs mokėti už pamokas. Oho, tai ventvyras! Man sunku susilaikyti. Tai taip žodingai būdžia. Kitautas, kitautas. Ar aš purvina? Kaip aš galiu būti purvina? Prieš ateidama pas jūs aš nusiprausiu ir veidį rankas ir kojas. Kaip aš galiu būti purvina? Pradėsiu taip pat, šią minutę. Visis pirs. Taip. Paskubėjau nuprauskite, stiškite vonę, trinkite švitrų, jeigu įsitrinsite, sudėkite šarmo, kuriam sukrisite. Taip, bet... Mrs. Pirks, nuimkite greitai tuos rūšius, tuo pat jį derinkite ir užsakykite naujus, o kol atveš, jūs ne džentelmenas, jūs visai ne džentelmenas, jeigu kalbate tokius dalykus. Aš turiu mergaitę sąžininkai, išmokyti negalima. Tikite, na būkite įprotingas. Tai tikrai išmintingas, misteri Higginsai. Jūs gerai. Mrs. Pirks, misteri Higginsai. Tik aš man su šitą mergaitę, elgis, geriau. Aš nežinau, misteri Higginsai, tikrai būkite išmintingas. Gi negalima tos mergaitės paimti taip kaip kokio akmenukų na pajūrio. Kodėlgi ne? Nu, bet jūsgi net nežinote nei kas jos tėvai, o gal jinai net ištekėjusi? Nevelnio. Nevelnio, pasakė ši mergina. Eliza, prisėk, po 6 mėnesių gatvė, kur jūs gyvenate, bus nuklota lavonais. Žinau, jam tikrai ne visi namie ir man nereikia pankštelių visų mokytojų. O, štai kaip, aš ta protis, visis pirs nereikia naujų suknelių. Išmeskite į lauką. Tikrai. Eikite namo, mano vaikeli, pas tėvus. Jeigu aš būčiau žinojusi, kas čia bus, niekada nebūčiau atėjusi. Aš dora, sąžininga mergaitė, iš su manimi negalima. Eikite pas tėvus. Pas tėvus, sakiau, pas tėvus, eikite. Girdėjote? Baigite ginčytis. Girdėjote, jinai neturi jokių tėvų. Šita mergaitė niekam nereikalinga. Išskyrus mane. Liza, aš jums turiu pasiūlymą. Klausykite. Jūs gyvensite 6 mėnesius. Ir mokysitės taisyklingai kalbėti. Jeigu klausysite, darysite visą tai, kas jums liepia, gausite minkštą patalą, valgį, kiek norite, pinigų, šokoladų ir pasivažinėjimų taksi. Viskas ant mano pečių. Jeigu neklausysite, Mrs. Pirks, panosiu šluotą ir gyvensite su tarakonais virtuvėje. Nosiu. Po 6 mėnesių. Sėdinsite galius. Jeigu karalius sužinos, kad jūs netikra ledė, jis jau jums lieps nukirsti galvą. Jeigu elgsitės kaip ledė, gausite 70 svarų dovanų ir vietą gerų pavokų.
Jeigu nesutinkate su šito pasiūlymu, jūs pati nedėkingiausia mergaitė šiame pasaulyje. Ar aiškiai jį? Aš jau negaliu, bet man tai nepatinka štai. Visi spėjo. Gerai. Niekada būčiau čia neteisi, jeigu būtų žinojusi apie šią bausmę. Jeigu ir aš jau dalyvauju šioje žmonėje, tai laikysiu save atsakingu už jos rinkimą. Tikiuosi, jūs suprantate, kad ne vienas iš mūsų nepasinaudos jūs padėti. Tai apie ką jūs? Taip, skrydysai. Tai labai rimta. Tiesa, ar jūs nesate sąžininkas moterų atžvilgiu? Ar jūs matėte nors vieną vyrą, kad būtų sąžiningas moterų atžvilgiu? Ir nuspręsta, kad dar ir vienas kovo.
Ji pasiuntė savo daiktų ir aš apie tai sužinojau. Ji pasakė, kad suknelės nebereikalingos. Ką aš galėjau pagalvoti, šeimininkė? Ką aš kaip tėvas turėjau pagalvoti? Jūs atėjote ją gelbėti nuo gėdos, baisesnės už negu pati mirtis? Visiškai teisingai, šeimininkė. Mrs. Pierce! Atėjo Elizos tėvas, nori ją pasiimti. Atiduokite ją. Palaukite minutėlę, šeimininkė, neskubėkite. Mes kai žmonės inteligentiški. Mes žmonės inteligentiški. Jeigu jums, Eliza, taip jums reikalinga, tai galime susitarti draugiškai. Aš noriu išsaugoti savo kaip tėvo teisės. Jūsgi sąžiningas žmogus. Jūsgi nenorėsite, kad aš Elizą perduočiau jums, taip sakant, veltui. Ką, pavyzdžiui, jums reiškia 5 svarai? O ką man reiškia Elizą? Jūs neturite jokių moralinių principų. Jūs suprantate, kad mis geriau misterio Higginso tikslai yra kilnus. Savaime aišku, kad kilnus. Jeigu būtų nepilnus, tai aš paprašyčiau 50 svarų. Negi 5 svarai jau tokie dideli pinigai. Nenoriu. Daugiau jokių būtų nebekartosiu jūsų šitų velnioniškų balsių. Eliza, mokinkitės balsius. Aš ir be jūsų jas moku. Aš jau mokėjau jos anksčiau, negu atvykau čia. Jeigu mokate, A, E, I, O, U. Ne. Nu, aš taip ir sakau. A. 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 A, E, I, O, U. Jeigu jūs patinkite, jeigu jūs patinkite, jei išmoksite perti balsą, jūs negausite nei pusryčių, nei pietų, nei vakarienės. Aš dabar einu palisėti, o jūs mokite balsus. Na gerai, sir Higginsai, gerai. Ten pagrieks tave devyni aitvarai. Ir mane pasiūsi vaistinės taiga. Paskubiausiai
pasakyti, ar ką? Pakartoti dar sykį. Ne. Nereikia. Pradėsime viską iš pradžių. Sakykite, kaip pradėjome nuo tos frazės. Ha, ha, ha. Ha, ha. Gerai, tęskite, tęskite. Vargšas seras Higginsas. Tiek darbų, vis neramu. O vargšas seras Higginsas. Per dienas tik plušavis, bet neišsimiegantis. Tik bėgioja ištisai ir negeria visai. Dėkite šitą minutą ir noriu, kad tarsi burnoje nieko neturėtumėte pasakyti. Karlas Klarai nupirko poras. Klara Karlai nupirko poras. Negaliu, ar negalime apsėti be šito kranuko? Negalima, jeigu tai jų negalėjo apsėti Demostenas, tai jau negali apsėti ir Eliza Dolittle. Vargšas seras Higginsas. Musikamanai visiškai. Devinta, dešimta, o netrukus tuoj prašvis. Pirma, antra, trys. Negaliu, tai pavargau! Lizė, man žodžiu stovė galvą, taip? Mrs. Pierce, atneškite pliusą. Prašau, man negi stovė galva, jeigu aš galiu tęsti su skaudančia galva, tai galite tęsti ir jūs. Jūs bendraujate su anglų kalbos žaismingumu ir didybe. Taip pat didžiausias mūsų turtas. Pilniausiai jausmai, kurie užpildo žmonių širdis, yra išreiškiami pačiais nuostabiausiais, jaudinančiais, muzikiniais, garsų sąskaitų. Eliza, pabandykite. Jums tikrai išreiškia. Aš jau sakau, bus daug lietaus Ispanijoje. Jis suprato, jis suprato. Hemšinė, hemšinė. Buvo lančiola. Tada bus daug lietaus? Aš jums sakau, bus daug lietaus Ispanijoje. Sugalvojau, mes nuvešime ją į žirgų lenktynės. Į lenktynės? Mano mama turi ložę Eskote. O jūs tikosi verslėsi, nesu mama? Ne, tai mums tai būna sukupys. Eliza, jūs toliau dirbkite, o mes einame MMA kur. Labą rektą, Eliza. Galėčiau šokt per na, nuo saulį vaiką.
niekada neleidžia savo niekingo emocijų prasiveržimo. Aš tiesiog... Higginsai, jūs žodžiai.
gražios damos, dailiosios visis, garbus serai ir senjorai. Aukštuomenės pokylis, dalyvaujant didikams ir užsienio svečiams. Aš ten, aišku, nebuvau, tačiau mačiau pro langą ir žmonės pasakojo, kad Eliza tenai pakerėjo visus. Ir pasiuntinio žmoną, ir Transilvanijos princą, ir daugelį kilmingų vyrų ir moterų. Galiu dainuoti tik rožinį gyvenimą. Misteri Aigi, prašau rožinį gyvenimą. Ant lūpų šypsena jėdra, o akis tvieskia dar stipriau. Tai tas, kuriam aš trikdau savo. Toks mano mylimas yra. Kai tik būna jis krenta, gyvenimas tada man
senamiešė, 30 metų veiklos. Taip jau pasendino baisiausiai, tai reiškia, aš pradėjau dainuoti nuo 5 metų. Nuo 5 metų. Ir nepasakė, žinokit, aš jūs pasakysiu, bet jūs man turėsit paskui sugėduot ką nors. Žinokit, aš tokia laiminga, kad čia, Širvintose, aš galiu švęsti savo gimtadienį ir man nereikia namuose nieko daryti. O dabar, misteri Algi, dabar uždėkit habanerą iš operos Carmen. Gerai? Labanaktis, labanaktis, jums įkvėpti. Labanaktis.
Velniai rautų, kur mano šlepetės? Kas čia dabar, kas vėl negerai? Jums, kas gerai. Aš jums išlošiau lažybas. Ir jums to pakanka. O aš čia nieko tai reikia manyti. Jūs išlošiate lažybas. Jūs savimi pasitikintis vabalę. Aš jas išlošiau. Už ką jūs metėte į mane šlepetes? Todėl, kad aš norėjau sugadinti jums fizionomiją. Dabar jūs dėkuojate viešpačiu, kad viskas baigėsi ir vėl galite mane išmesti griovį, taip? Ką man dabar daryti? O ką man reikia žinoti, ką jums dabar daryti? Jums būtų vis vien, jeigu aš ir numirčiau. Lisa, kodėl jūs taip dabar pradėjote elgtis? Aš jums blogai elgiausi? Ne. Jūs tiesiog pavargote, jūs norite šokolado? Ne. Kam aš reikalinga? Kam jūs mane parašėte? Kas bus dabar su manimi? Ir kur aš eisiu? Jūsų vietą aš nedaug įsivaizdžiau po savo ateities. Manau, nereikės daug mokslo, kad rastumėte kokią nors vietą. Mano mama galėtų rasti tinkamą vaikinį. Galėtume tiesiog Taip, pažemai puoliau. Dabar, kai padarėte iš manęs ledį, man nelieka nieko kito, kaip tik prekiauti savimi. Nesąmonė, Liza. Jūs galėsite netekėti, jeigu jis jums nepatiks. Kaip jūs jūsų? Prieš mūsų sveikinat, sere. Noriu žinoti, ar suknelės priklauso Pikeringui, kad manęs neapkaltintų vagystę. Vagystę? Nedrįskite taip kalbėti, jūs bet tiesiog bejaus nebūtybė. Tarp tokių kaip jūs ir aš negali būti jokios kalbos apie kokius tos jausmus. Prašau man atsakyti tiksliai, kas priklauso man ir kas ne. Galite pasiimti visą namą, išskyrus briliantus, jie išnuomuoti. Nemuškite manęs! Drįstate, nekaltyti tokiais... Tinkais kėstais. Jūs nesužydėte į pačią širį. Džiaugiuosi, kad nors truputį atsilyginau. Ar jūs aš praradau savitvarką, o anksčiau niekada su manim nepasitaikytavau. Baigim pokalbį. Eime miegoti. Alo, centrinė? Sujunkite mane su policija. Taip, noriu pranešti apie dingusį žmogų. Moteris. Taip, maždaug 21. Maždaug 1,80 m. Akis? Rūdos. Rūdos akis. Plaukai? Na, jie yra nenusakomos. Nuostabus plaukai. Plaukai nuostabus. Ačiū jums. Elys. Vaikeli. Labas, tėti. Štai ką padarė iš manęs tavo brangusis profesorius. Pražudė mane ir daugiau nieko. Profesorius Higginsas nėra man. O ką jis padarė? Matai, jisai parašė Willingfordui į Ameriką ir pranešė, kad aš esu originaliausias moralistas Anglijoje. Tai tasai testamentu. Paskyrė man 4,000 svarų per metus, kad įkurčiau moralinių reformų draugiją, o pats pasimėlė. Taigi aš tapau visų gerbiamas visuomenės narys. Ir tavo pamokė už manęs jau labai nori ištekyti. Šiandien bažnyčioje bus mūsų vestuvės. Ką jau šiandien bažnyčioje? Mano daliai dabar turbūt tenka pats sunkiausias išbandymas. Jeigu tu šitaip žiūri į viską, tai kodėl negražini pinigų atgal? Matai, Lisa, čia yra visa tragedija. Lengva pasakyti gražink. Beje, ar neturėtumėj pažiūrėti, kaip šiandien mane suvystis? Ne, ačiū. Brangusis, skubam, vėluojam į bažnyčią. Taip.
yra baisu. Aš ne vien šlepetės. Aš ir žydinio žarstelį būčiau jį paleidusi. Labą dieną, profesoriau Higginsai. Tikiuosi, jūs gerai jaučiatės. Gal norite arbatos? Liza, nedrįskite prieš mane vaidinti. Apsirenkite ir eime namo. Jūs norite, kad grįžčiau po jūs pas jūs vien tam, kad padavinėčiau jūs šlepetės? Keččiau jūsų kvailą charakterį ir bėgiočiau pagal jūsų užgaidas? Bet aš negaliu savęs pakeisti, Liza. Mano metodai nėra blogesni negu užginko pikai. Netiesa, jis elgėsi su gėlininkė, kaip su hercogienė. O aš su hercogienė, kaip su gėlininkė. Supratau, su visais vienodai. Bet aš nepakęsiu, kad manęs nepastebėtų. Aš galiu apsieiti ir be jūsų. Bet aš negaliu be jūsų. Na kągi, turite daugybę įrašų su mano balsu. Taigi, įžymus mano draugė, pasaulis be jūsų nesugrius. Galite likti ramus. Vieną kartą. Ką tu sakė, nežinai? Liza, aš tada pasitikiu. Bravo. Henry, bravo. Tokio pakvietimo nei viena moteris neatsisakys. Likite sveiki, profesoriau Higginsai. Galbūt mes daugiau niekada nepasimatysime. Eliza! Velniai rautų, kur dingo mano šlepetės? Я достойна, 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 я дост
aš žinau, visi dabar dainuojame mes šokam. Elisa.
Nuostabaus balso savininkė, laisvoji muzikos akademijos klausytoja. Jeigu mes padėsim kreipiuosi į verslininkus, tai galbūt jį galės akademiją ir pabaigti. Elizai, Violetai Pakasėniai. Galime nepaminėti garso ir šviesų reguliatoriaus Algio Jakimavičiaus. Sceną neliks ir kiti žmonės, kurie prisidėjo prie šio renginio, tai dailininkė Dalia Karolaitienė, taip pat kiti kultūros centro darbuotojai, kurie skaičiavo, pirko, šlavė, saugojo, nešiojo. Bilietus pardavinėjo, paltus prieimėjom, jums gero vakaro linkėjo, taigi jiems irgi būtinai paplokite. Na, ir man atrodo, labai didelė aplodismentai ir iš tikrųjų didžiausias sveikinimas su 35-uoju, kiek suprantu, gimtadieniu. Tai yra mūsų Elizos, mūsų Violetos Pakasėnės mokytoja, Judita Leitaitė.